Artėjant 12-ai sostinės centras vis labiau panašėjo į karo lauką. Netverdami iš džiaugsmo, kad artėja 21-asis amžius, susirinkusieji dalyjosi džiaugsmu ir petardomis. Yra viskas taip gerai, kad geriau nebūna tikrai. Iš vidaus šilda, jau nebereikia. Kas? Džiaugsmas, džiaugsmas, laimė, suprantat. Naujas tūks man, viskas gerai. Su šventė, ponia. Aha. Kaip šventės, kaip pakliauti? Tas liuksas. Gerai? Sveiki, valimač, kad ieštų, nu. Su klas, to takoje. Jie išdikauja, jie netiki meilėm nieko. Tik tai taip. O reikia tik ir tikro meilį. Ir viskas bus gerai. O kodėl viena be vyro? Aš nežinau, taip atsitiko. Todėl, kad aš bijau grieko. Ir taip. O grieko, ko bijot, ko? Grieko, visai grieko bijau. O taip. Tai nekalta dar? Nu kaip, kodėl? Turiu vaikus, bet supratau, kad Dievas yra pasaulyje ir reikia atsargiai, dabar jaunimai nesupranta ir ne tokią stilių grojo. Užupio Respublikoje, kaip visuomet, vyrojo ramybė, harmonija ir sklaidė lengvas rūkomos žalės kvapas. Nepasijus. Mes paprasčiausiai dar nedagėrėm va tenai tų kelių butelių ir viskas. Užupis yra užupis. Ir čia egzistuoja savitas, broliškas švenčių supratimas. Po 12 būna... O, danties nėra. Po 12 nebus dar viena. Štai, pagaliau. Visų lauktojų 12 valanda. Liejasi šampano puslai, skamba naujametiniai sveikinimai, mieste prasideda šventinis chaosas. Su naujais metais, toliau! Neblogi nauji metai buvo. Jeigu nebūtų daug labai vonkių, tokių pirmių. Kaip sveikatos? Va! Kaip? Sveikatos bus rytoj. Na! Nu, čia dabar taip ir turi būti. Įprasta taip, mes irgi buvom jauni, irgi... Ir irgi girti būdavo? Nu, girti nebūdavom, tais laikais buvo biški kitokia tokia, nu, jaunystė kai dabar, tada taip nebūdavo. Davai, davai, davai! Įvotam rezultat! Jo! Dėkit parasą! Jo, jo!